Sausio 9 dieną Birštone ir Jiezne pasisvečiavus Vilijos Čepaitės paroda Pabraidyti tarp žolynų pasidžiaugti žiedynais papuošė Prienų kultūros ir laisvalaikio centrą. Daug metų piešinti žurnalistė ir šį kartą parodą paskyrė žoliniams augalams. Akvarele tapyti laukų, pievų, žolynai žavėjo susirinkusius. Serijoje parodų menininkė įprasmina savo meilę gamtai, įprastus net kartais nepastebimus augalus pakylėdama iki aukštumų. Tad pakalbinome dailininkę, kuri mums papasakojo apie savo parodą, savo kūrybinio kelio pradžią bei meilę gamtai. Kviečiame visus apsilankyti parodoje. Esate viena Prienų krašto menininkių, kurios darbai vis puošia ir puošia mūsų miestą. Tai kuri ši paroda yra jums? Oi, žinokit, tiksliai negaliu pasakyti, nes aš tiesiog jau, net neskaičiuoju aš jų. Paprasčiausiai man malonu, kad galiu žmonės supažindinti, parodyti, išreikšti save. Gal tik tiek ir... Parodos pavadinimas Pabraidyti tarp žolynų pasidžiaugti žiedinais. Kodėl? Todėl, kad paroda pagrindė akcentas yra žolynai. Mūsų žmonės paprasčiausiai tuos smulkius žolynėlius, jie juos numina, jie pyksta ant jų, kad jie želia daržuose. O aš tuos žolynus paprasčiausiai noriu pateikti nuo mažumės, kad žmonės galėtų džiaugtis, pamatyti, kad jie taip pat yra tokie pat mėly, kaip ir ta lelija, rožė ar alyva. Kiek darbų šiandien pristatote ir kiek truko visas darbo procesas? Oi, darbo procesas, tai negaliu pasakyti, kiek laiko truko, o kiek darbų, tai čia gali pasakyti tik tai Dainius, kuris savo nuožiūra čia. Aš net neleidau jam savivaliauti, kad jisai pats galėtų savo nuožiūrą visą tai pateikti žiūrovai. Kokia technika atlikote kūrinius? Visi mano darbai yra atlikti akvarelė, ką aš labai mėgstu, nors didieji dailininkai visada stebisi, kodėl akvarelė, nes tai yra pakankamai sunki technika, kurią reikia prisijaukinti pagal darbus. Aš manau, kad aš ją prisijaukinau ir man dar kol kas su jo labai smagu dirbti. Tai ne pirmoji jūsų paroda, kur vaizduojate gėlės žolinius augalus. Kodėl būtent vat, kelios parodos iš eilės vis tęsiate tą augalų tokią liniją ir giją? Gal dėl to, kad pagrinde dauguma ten sekanti yra paroda, yra namai, peizažai visi, o gėlės visi labai vengia piešti, todėl, kad yra pakankamai sudėtinga, nes žolinai ypač sudėtingi, nes labai pedantiškai, labai smulkmeniškai reikia viską daryti. Aš dirbu pasitelkusi ir lupa, su akinukais ir su lupa, kad būtent tie darbai būtų tokie, kokie jie yra, ta žolinas, kad žmogus jį pažintų. O iš kur semėtės įkvėpimo? Ar visi tie augalai plaukia iš vaizduotės, ar visgi reikia to tiesioginio sąlyčio su gamta? Aš esu gamtos vaikas. Dėl to man tie žolynai yra patys mieliausi. Net ir mano pristatymė yra nuotrauka su žolynų puokšte. Ir aš tiesiog užsimiršus kai kuriuos žolynus, aš į tą žolynų puokštę žiūriu ir dėl to ir piešiu. Ir plus dar vaikystėje man teko 3 metus ganyti karves. Dauguma žolynų man iš vaikystės atėjo. Taip, užsiminėte apie vaikystę, galbūt tada ir prasidėjo jūsų kaip dailininkės kelias. Papasakokite, kada atsirado tas noras piešti ir tapyti? Oi, aš piešdavau visada labai seniai, mokytojai ir ausis užlupdavo ir kampe tekdavo stovėti, kadangi aš į sąsiuvinius pripiešdavau, man būdavo nuobodu klausyti per pamokas, kai mokytojai dėsto ką nors. Nu, tai aš visada tokių pridarydavau eibių sąsiuviniuose. O ar piešiate kitokios stiliaus paveikslus? Oi, pas mane yra dabar vaisiai. Einu prie vaisių, aš labai norėčiau padaryti parodą grinai ant šakų. Būtent ne tai, kad nuskinti vaisiai, bet jie ant šakų, uogos, vyšnios, avietės, gervogės. Aš bandysiu dar šitą sekantis, mano žingsnis bus toks. Čia aš sakyčiau tobulėjimo link, nes kiekvieną parodą ruoši ir tai kažką tai turi įdėti savęs ir turi pagalvoti, kad tai būtų kartu žmogui ir malonu akiai ir man mėla širdžiai. Nu, iki kada galės prieniečiai apsilankyti šioje jūsų parodoje? Iki vasario pradžios šita paroda vyks, tad gali
ateiti, pasižiūrėti ir kartu parbėgę namo į vaistažolių pasižiūrėję knygą, ar tikrai tokia ta žolytė, kokia jinai yra.